Pasiruošęs? Pasiruošęs. Metam. Gaudi. Galėjai ir tiesiog iš tikrųjų. Sveikas, Edi. Sveikas, Vidai. Klausyk, kaip vertini mano pagavimą? Nu, įspūdingai, žinok, nes ne kiekvienas pagauna tą ietį. Ne kiekvienas. Ne. Tavo įspūdingi metimai, mano įspūdingi pagavimai ir jum pristatau kandidatą į olimpines žaidynes, Edi Matusevičių, kuris dar yra ir rekordininkas, taip? Taip. Ietės metikas, rekordininkas. Man pirmas klausimas, kuris kirbėjo, kai važiavau čia, tai paklausti, kaip tu pasirinkai tą sporto šaką, kuri yra toli nuo tų visų tokių klasikinių, žinai, ir tokių, kaip čia, pop sporto šakų? Tai visų pirma, tėvai buvo lengvatlečiai, mama bėgioja, tėtis mėtė ietį ir tuo pačiu tėtis dar žaidė beisbolą. Gavosi taip, kad aš pradėjau iš viso ietės metimą, ne ietės metimę, bet nuo beisbolo. Ai, pradėjau beisbolo. Pradėjau vis tiek beisbolą. Jau yra tas. Jo, jau tėtis nuo mažens matė mano tą ketvirtą ranką. O nuo mažens, tai gal ir vaikystėje buvai tas, kur žinai, maistą. Nenoriu. Gal ne maistą, bet akmenukus kokius labiau ar kažką tokio mėtydavau. Tai... Bet iš tikrųjų, čia jo. Labai patikdavo, tiesiog pasiėmė ir svaidė, ir smagu būdavo. Geras. Ir po to tiesiog kažkaip iš beisbolo perėjau į ietį. Ar atsimeni savo pirmas varžybas? Atsimenu savo gal pirmąjį Lietuvos čempionatą. Kiek tau buvo metų? Oi, nepamenu, gal 12, koks 13 metų, bet atsimenu tik tai, kad antras likau. Ir, jo, ir tas, labai įdomus momentas. Įstrigo, kad antras, ne? Jo, kažkaip labai įstrigo tas širdį ir toliau nuo to momento kažkaip vis stengiaus nebebūti antras. Tai ir vaikam matyt, kurie žiūri laidą, reiktų nenusimint, kad kartais tie laimėjimai ne visada šypsos. Na taip, bet ir šiaip aš jaunas būdamas buvau labai smulkus. Visi kiti vaikai būdavo gal šiek tiek stambesni, stipresni, tai jam gal lengviau būdavo. Tai... O kada tu užaugai? Kiek metų buvo, kai taip sproktelėjai? Nežinau, 17, gal 16, kažkur tam tarpe. Jau taip ir ūgiu ūktelėjau. Bet tiesiog sakau, visiems neskubėk, jeigu nesiseka toj rungty, tai dar palūkė, gal tiesiog tavo laikas ateis. Gerai, žinok, šitam sporte aš esu ne tai, kad pradinukas, esu nulinukas, bet man tikrai labai įdomu visos technikos, visi apšilimai, viskas, tai ar pamokysi mane? Aišku, pamokysi. Gerai. Pradedam iškin apšilimo šiek tiek, kad prajudint pečiukus, stuburą, kad nebūtų pirmas metimas ir iškart, žinai, kažką skauda. Tai... Ne šiaip yra stereotipas toksai, kad ietės metimas, tai atseit ietės metimas, ką taip. Čia dirbi ranka, mėtai, bet taip, bet taip nėra. Ne, yra viskas nuo pėdų iki pat viršaus, tai čia yra grinai 100% kūno metimas. Geras, žinok, aš jau kai su disko metikė pabendravau ir jinai kai man pasakė, kad ne čia meti, o meti atmesdamas ranką, tai supratau, žinai, kad visai kita specifika. Nu jo, ten irgi technika vyroja, tai nežinau, tai pradėkime tiesiog nuo paprastų prasisukimų, kad apšildint pečiukus ir duburą, o po to perėsim prie sunkesnę biškį pratimą. Labai svarbu ietės metimą. Oco. Nes kiekvienas metimas yra ant krūtinės. Neluž? Iš krūtinės, neluž. Iš krūtinės metam. Taip laikau ar taip laikau? Taip laikau, taip. Va taip. Aha. Ir ką darau? Dabar plačiau kojas. O dabar turi sukt pečius ir lyst. Dar labiau. Suk iš čia petį. Sukti ir... Suk į ten. Ai, ir va taip. Bet rankos neleng. Nu jau geriau, gerai, visai smadu. Gerai. Aha. Tikrai nemėtės jėtis? Nu, aš kandidatas į visas sporto šakas, bet ir prisės, likau... Prisėsk, užpakalį, žemiau padaryk. Bet ir likau kandidatų, žinok. Tai gal būsi nebe kandidatas jau čia? O galima, nuo kiek amžiaus į jėtės metimą, ne vėlui važiuoti? Būna ir veteranų, tai. Važiuojam, gerai. Gerai, žiūriu, visai neblogai tau čia gaunas. Gerai. Gal laitim bandyt viškai prasimėtis? Galim, man patinka. Tai visų pirma, ietį, nuo ko reikia pradėti, tai žinot, kokie yra paėmimai. Tai čia yra pirmas paėmimas, pagrindinis. O jų dar ir yra skirtingi. Trys skirtingi yra. Tai vienas pagrindinių yra toksai, va, paprastas paėmimas. Šitas pirštas keliauja ant apijos galo. Dedi taip, va. Jeik tu man čia sulipne juostą, reikia apkliuoti ranką. Ir šitą užkabinė ir čia dedi taip. Tu saugim nepatogu. Čia vienas būdas yra. Aha. Kitas būdas yra šitas pirštas kabinas. Šitas naina aukštyn. Aha. Ir trečias būdas yra toks. Dar ir taip mėgsta, jo, taip labiausiai skandinavai gal mėgsta mėtyti, nežinau kodėl. Man taip labai nepatogu, pirštus atrodo rauna.
aš mėgstu tą tiesiog standartinį. Bent jau tiesiog paėmęs ietį, taip pradėjau mėtyti ir taip toliau mėtų. Antras dalykas, tu visai kai meti, nenuleisk rankos žemai. Taip. Nes iškart gausi per alkūnę, per petį, tai stengis laikyti aukščiau. Visai kangalis turi būti prie antakio, virš antakio. Gerai, važiuom, kaip tu sakai, pirma lengvai, be jokių čia didelių dalykų. Kad pajaus, kas tas yra. Normaliai. Nu gerai, tu mestelk, įdomu pasižiūrėti. Irgi, paėmė aukštai ranką ir paprastai meti, kad įsmygtų. Aš žinok, jeigu būčiau olimpietis, aš būčiau tas skrimeris, kur žiauriai daug rėkia, mane užvestų. O, matai? Treneris reiklus, aš jau matau iš karto, jokių čia, žinai, kiti dar būna, nu neblogai, kaip pirmam kartu, čia taip... Na, didžiausia klaida pas save buvo, kad meti ne nuo tos kojos, galima sakyti. Ai, supratau. Pas mus yra visa esmė, kad tu turi kuo ilgesnė tą tokį atstumą susidaryti savo, kad iš toliau galėtų mesti ir kuo ilgiau mes. O tu taip jau eidamas ant tos kojos meti, tai čia iškart viena didžiausių klaidų. Gerai, nu... O. Supratau. Tai jie tai yra specialūs batai. Ir nežinau, aš tu atnešiau pabandyti savo batus. Aš nežinau, ar tu nori jas susidėti, išmėginti, pajausti, ką reiškia tikras... O, startukai. Ką reiškia tikras sukibimas su žeme. Tai aišku, kad noriu. Gerai, būtinai pamėginsiu. Kiek žinau, tai tavo treneris yra ir tavo tėtis. Taip. Arba tavo tėtis yra ir tavo treneris. Taip. Sunkumas ar privalumas? Manau, kad kaip tėvas treneris gal labiau mane saugo nuo tų traumų visokių ir panašiai, kad jeigu kažkas suskausta, tai iš karto nuimam labiau krūvį ir panašiai. Kokia yra tavo dienos rutina treniruoti? Na, tai svarbiausia pusė treniruotės prasideda nuo to, kad gerai išsimiegoti reikia. Nes be gero miego tikrai treniruotėj blogai jauties, sunku būna. Kiek valandų miegi? Nu, stengiuos bent jau 9 miegot valandas. Mhm. Čia minimum. Kitas dalykas labai svarbus yra mityba, be ko negali super atletas pasiruošti varžybom ir panašiai. Dvi treniruotės į dieną, kiek dienų per savaitę? 10 ar 11 treniruočių. Va tokia realybė. Nu, klausyk, žinok, sukibimą jau dabar jaučiu, visai kitas pojūtis, tai dabar jau gal pabandysim pamėtyti iš įsibėgėjimo. Pabandysim. Gerai. Įsibėgėjimas būna įvairus, bet dažniausiai jisai siekia apie 30 metrų. Tai pilnas... 30, tai čia vien 30 atstumą nubėgti jau reikia, žinai. Taip, reikia dabėgti ir dar po to išmest. Tai visas takelis, bet mes iš ten dabar gal nebėgsim, šiek tiek arčiau bėgsim. Gerai. Bėgam pradžiai. Bėgam. Kryžminiai ir bam. Wow! Gerai. Bėgu tiesiai. Jėtininko kryžminis bėgimas. Eik tu nugarą kaip suskaudo. Eik tu sau. Nu vat, pamačiau tavo tą nerealų metimą ir iškart nori, žinai, siekti rezultatų. O tau, kas dabar yra rodiklis, kurį reikia aplenkti? Kas didžiausias konkurentas pasaulyje? Na, tai pasaulyje yra daug konkurentų. Tai yra Estas, yra Vokiečiai, 3 netgi, gal net 4. Kokie jų atstumai yra? Na, dabar geriausio Vokiečiai yra 97 metrai. Tai o tu kalbė apie 100, kad... Jo. Bet realu tau pasiektą 100? Nu, visiems realu. Aha. Visi, kurie siekia, visiems realu. Koks yra pasaulio rekordas? 98,5. Eik sam. Kiek tu dabar švystelėjai, va taip pat? Čia dabar čia, nežinau, apie 60 metrų gal. Tikrai jau tie metrai virš 80 metrų yra vis sunkiau užčiapiami. Mhm, ten jau niuansai prasideda. Jo, ten jau visos smulkmenos ir panašiai. Gerai, mėginam dar kartą. Tu gali geriau jo angalį pakeltų, bus lengviau tada. Virš antakio, kaip tu sakai, virš antakio. Jo, va, dabar gerai laikai. Okay. Tada tas. Jo, taip. Jeigu lietai. Pabėgi, atsivedi ir tada. Bėgi, atsivedi virš antakio. Nu, gražiau skridau. Nu ir geriau jaučiausi. Aš savo šiandien turiu iššūkį už to pirmo pagaliuko, kad įsmigtų. O. Nu čia jau, įsmigo. Jau tavo tėtis sakytų, beveik, ne? Jo, jau tas geresnis. Jau geresnis. Beveik geras. Beveik geras, jau geras. Klausyk, bet sportu, ietės metimu viskas nesibaigia. Pirmiausia, sportininko ta karjera, jinai yra pakankamai trumpa. Nu kiek ietės metikas? 35 kokie, ar ne? Iki 40. Iki 40. Kokia pasaulio rekordininkas, pavyzdžiui, mėtė 40 metų. Tai...
Kokie, kokie tavo planai, kokios mintis? Na, kuo ilgiau, kiek leis kūnas, kiek norėsiu pats, tai tiek ir stengsiu. Aišku, 40 metų riba gal būtų O po to, įspūdinga. Ką turėsi mokinių? Mokinių turėsiu. Turėsi sūnų, kuris jau 110 šveis. Kuris bandys bent jau 110. O jam sakysi, kad gerai, ar sakysi, kad beveik? Žiūrėsim, dar nežinau. Dar nenusprendžiau, koks treneris norėsiu būti, žinai, tai. Edi, visą laiką sportuodamas, aš kažkaip atsimeniau, filmas toks buvo, Edis Erelis. Man, žinai, kažkuo, tu man būsi Edis Erelis, man kažkaip, bet tam filme daug tokios sportinės dvasios, kur žmogus užsivedęs, užsibrėžęs savo tikslą ir siekia bet kokią kainą, tai vat ir tau tikrai ačiū labai už visas pamokas. Dar kartą įstikinau, kiekvienas sportas turi savo niuansus, savo kažkokį žavesį. Ir tau didžiausias sėkmės, tau 100, tau olimpinio aukso ir tau tėčio pasakymo gerai. Dėkui. Nu, ačiū. Dėkui labai tau. Ačiū.